A tai aš tada pasakysiu, kad turi. O šiaip, bet tai tu paklausk, kaip gali. Tai. Aha. Gerai, tai jeigu tu gali, tu... Ne, nedaug, o nedidelis, nedaug. Paskambinsi, paklausk, aš tada tavo, a tu man pamajakink, aš tau persuksiu. Va, dabar aš skambinu iš tavo. Nesvarbu, gerai. Iš kokios valandos ar ne tau pasuksiu tada. Ai, gerai. Jeigu sutiks, tada duok telefoną, aš paduosiu, jūs išnikės. Gerai, dėkui tada.